Artėjame prie pabaigos. Supratome, kad šis pasaulis yra vertas gyventi ir galima jį kurti pagal save. Patikėjome, kad tu esi unikalus, nepakartojamas, būtinas, svarbus, gražus. Ir lygiai tas pats tik su A ir I ir E, jeigu tu esi mergina ar moteris. Supratome, kaip galima didinti pasitikėjimą savimi. Taip pat šiek tiek papasakojau apie tai, kaip reikia planuoti savo gyvenimą. 10 metų į priekį, gal ir ilgiau, bet ir tuo pačiu mažus žingsnelius, kad nebūtumėte žirafa, kuri mato tik taip toli, bet po kojomis nieko nemato. Šios dienos įrankis yra mano purvinas sportbatis, dėl to ilgai nerodysiu. Ar galima nubėgti maratoną, jo nebėgant? Supranti, kad ne. Ar galima perskaityti visas knygas, perklausyti mano webinarą, bet nieko nedarant kažką pasiekti? Ne. Tai šiandien kalbu apie ryžtą veikti, apie veiksmą. Nes iš tikrųjų tik tie kažko pasiekia, kurie veikia, natūralu. Ir tam, kad tu ryžtumeis veikti, yra pirmas patarimas. Yra toksai posakis. Veiksmas yra mąstymas. Ir tie iš jūsų, kurie bėgiojat, kaip aš, kai netingiu, arba kurie galbūt vaikštote vakarais ar rytais, ritmingai turiu omeny, turbūt pajutot, kad tuo met gimsta geriausios mintis. Ir taip jau yra, kad vien gulėti ant lovos ir mąstyti, kažko norint pasiekti, skaičiuoti, planuoti, prognozuoti, vertinti rizikas, daryti visą tą SWOT analizę, neužtenka. Nes tik pradėjęs veikti, tu pamatysi, kaip tas tavo modelis pasitvirtina arba nepasitvirtina. Tai pirmiausia, mes neturime bijoti pradėti veikti vien dėl to, kad tik tai mums padės smegenyse užbaigti savo planavimą, savo modeliavimą. Taigi vien dėl to pradėkite daryti tai, ką susiplanavote. Pradėkite siekti to, ko seniai svajojote, galvojote apie ką, bet nedrįstate. Pradėkite. Jūs galvojat, Jėzus nebijojo pradėti. Jėzus buvo Dievas. Apie tai kalbam, nes dalyvaujate webinare, kuris paremtas krikščioniškų lyderystės supratimu. Žinom tą Biblijos vietą, kai Jėzus melsdamasis sako Dievui tėvui, kad jeigu gali, patrauk nuo manęs šitą taurę. Akivaizdu, jis bijo skausmo, turbūt mirties, nes vėlgi jis buvo ir žmogus. Bet sako, tebūnie kaip tavo valia. Tai va, tai net Jėzus bijojo, bet veikia. Lygiai taip pat ir jūs galite veikti. Kitas dalykas, nebijokite klaidų, nes jos jūs veda į tikslą. Man labai patinka pavyzdys, du pavyzdžiai. Vienas yra iš privataus sektoriaus, tai kompanija Google kiekvienais metais pasižiūri, žinot, technologijos milžiniai gali įvertinti tai, ką jos programuotojai daro, pasižiūri, kurie darbuotojai nepadarė klaidų per metus ir juos atleidžia. Nes Google reikia, kad darbuotojai, madingas toks žodis, inovuotų. O jeigu jie nedaro klaidų, reiškia, jie nieko naujo nebando sukurti, pamatyti, išspręsti. Taigi, tuos neklystančius atleidžia. Kitas pavyzdys yra iš valstybinio sektoriaus. Singapūre, jeigu valstybės tarnautoja įvertina gerai 2 kartus iš eilės, tai jį irgi atleidžia. Nes gerai dirbančių ten užtenka. Reikia labai gerai dirbančių. Taigi, klaidos, ir vėlgi tam yra krūva citatų, klaidos ir tik klaidos priartina mus prie teisingiausių sprendimų. Bet jūs negalite padaryti klaidų, jeigu jūs nesiryžtate veikti. Galų gale, čia vėlgi jau nebeprašysiu užmerkti akių, bet natūraliai daugelis iš mūsų gyvenimą gyvename bijodami suklysti, bijodami nepralaimėti. O tikrieji nugalėtojai, tikrieji sėkmės žmonės, jie gyvena tiesiog norėdami laimėti. Jie negalvoja apie tai, kad jie bijo pralaimėti. Jie tiesiog nori laimėti. Tai apie tai irgi pagalvokite. Nebijokite rizikuoti, būkite drąsūs ir prie ko čia krikščionybė. Krikščionybė yra vėlgi prie to paties, kad esate teisingame kelyje. Jūs sutverti išpildyti savo misiją, pasitarnauti žmonijai pagal tai, kokie jūs sukurti. Tai būkit ramūs, Dievas tikrai atleis vieną ar kitą klaidelę, Dievas tikrai pakreips teisingų kelių, tik tai ryškitės. Ir
prie ko vėlgi čia krikščionybė, prie to, kad jūs su savo stipriu tikėjimu, su savo tikėjimu šio pasaulio prasme, savimi, su pasitikėjimu, susiplanavę savo veiklą, galite būti tie besišypsantis, tvirti žmonės, kurie varys pasaulį į priekį. Ir kiti tą jaučia. Prisimenate, berods antroje, aš pats dabar jau susipainioju, bet antroje pamokoje, kur mes kalbėjome apie jūsų unikalumą, įrankis buvo mobilus telefonas, aš prašiau jūsų padaryti selfie. Tai vat, tą selfie galite pasižiūrėti dar ir dabar, arba galite pasidaryti naują selfie ir paklauskite savęs, ar esate tas žmogus, iš kurio jūs pats ar jūs pati pirktumėte mašiną, kurio žodžiu pats ar pati patikėtumėte. Pagalvokite apie tai. Ryškitės veikti ir jūs pamatysit net po kelių nesėkmių, kaip jūs su šypsena žiūrėsite į tai, ką jūs darote ir kaip jūs tiesiog vėlgi spindėsite pasitikėjimu savimi, nes būsite patikrinę, kad tai, ką jūs mokėtės, tai, ką jūs išbandėte, tai, ką jūs esate, kad tai veikia. Ryžto ir sėkmės.